Nuo pavasario aktyvumų stebinę būstų pirkėjai liepą išėjo atostogų, o nekilnojamojo turto ekspertai sako, kad situacija rinkoje ima stabilizuotis. Kainos auga toliau, tačiau nedemonstruoja tokio didelio šuolio kaip pavasario vasaros sandoroje. Kita vertus, nekilnojamojo turto skelbimuose dar matyti ir labai neadekvačių būtų kainų. Tiesa, tokie pasiūlymai gali pakabėti ir ilgiau, kai kada pardavėjai yra priversti leisti kainą arba ieškoti kitų alternatyvų, pavyzdžiui, parduoti savo butą Vilniaus miesto savivaldybei. Ar tai įmanoma, kokiais atvejais, kur turi būti jūsų butas ir už kokią kainą, šiandien išgirsite laidoje 4 sienos. Kviečiame žiūrėti. Šiuo metu nekilnojamojo turto rinka aktyvi. Parduoti senos ar naujos statybos butą tikrai nėra sunku, o dėl būsto konkuruoja ne tik gyventojai, bet ir savivaldybė, kuri nupirktus butus paverčia socialiniais būstais. Jis skelbiasi, kad perka butus, tačiau ar tai reiškia, kad kiekvienas vilnietis gali parduoti savo butą savivaldybei? Savivaldybė perka butus, kurie yra nesenesni nei 1961 metų statybos būstai. Jų fizinis nusidėvėjimas turi būti nedidesnis nei 60%. Statybos baigtumas paraiškų teikimo dieną įregistruotas nekilnojamojo turto registre turi būti ne mažesnis nei 50%. Pirkimo objekto kaina nustatoma atlikus individualų vertinimą Vilniaus miesto savivaldybės lėšomis arba atsižvelgiama į vidutinę rinkos vertę nustatytą masinio vertinimo metu, kuris skelbiama registro centro tinklalapyje. Kiekvienas vilnietis gali savo Vilniuje turimą butą pasiūlyti Vilniaus miesto savivaldybei. Tai savivaldybė socialinius butus perka pastoviai, yra skelbiamos pirkimo procedūros, tai ir dabar yra visiškai šviežiai nuo Liepos 13 dienos paskelbtos naujos procedūros ir atnaujintos sąlygos, pagal kurias yra perkami socialiniai būstai. Mes orientuojamės į vienu ir dviejų kambarių butus, tai yra mūsų pagrindiniai, ta prasme, ką mes norėtumėm įsigyti, bet aišku, perkami ir trijų ir keturių kambarių butai, tai jeigu būtų ir tokie pasiūlyti, tai būtų svarstoma ir nagrinėjama galimybė įsigyti. Pašnekovo teigimu, paskutinius kelerius metus tokie būstų įsigijimai vyksta nuolat, keičiasi tik pirkimo procedūros. Anksčiau buvo pats pirkimo procedūra buvo neskelbiamų derybų būdu, tai buvo, kaip sakant, viešas konkursas, skelbiamas būdavo spaudoje, savivaldybės puslapyje, tam pačiam Delfyje mes irgi portale įdėdavom tos kvietimus, tai gyventojai teikdavo paraiškas, jos būdavo nagrinėjamos ir ta prasme, jeigu atitinka būtas keliamus reikalavimus, tai jisai būna įsigyjamas. Tai va dabar nuo Liepos 13 dienos yra šiek tiek procedūros pakoreguotos, taryba pakoregavo mum procedūras ir dabar bus skelbiamų derybų būdu perkama iki rugpjūčio 1 teikiami pasiūlymai ir jeigu mes viso kiekio nesupirksim, tai tada savivaldybė galės pereiti į neskelbiamų derybų būdą. Tai tokiu atveju patys savivaldybės darbuotojai proaktyviai galės ieškoti įvairiuose portaluose kaip aruodas ir siūlyti tą prasme savininkam, ta prasme, parduoti šituos butus. Tado Balsevičiaus teigimu mikrorajonas aukštas, kuriame yra butas, nėra prioritetiniai klausimai. Daugiausiai dėmesio perkant butą skiriama jo būklei. Rajonas, ten gatvė, laiptinė, tai tikrai nėra svarbu, nes perkam visam Vilniuje, tai nepriklauso, ta prasme, nuo gatvės ir rajono, o butas jisai turi būti tvarkingas, vat kaip šitas pavyzdys, tai iš tikrųjų butukas turi būti tinkamas gyventi, turi būti patogumai. Ta prasme, mes neperkam bendrabučiuose, mes neperkam su bendro naudojimo patalpom, tai vat yra vat standartiniai tokie būtai su patogumais, kriauklytė įrengta ir kad žmonės galėtų įsikurti ir gyventi. Mes perkam suremontuotus būtus iš tikrųjų, jau kai perkam, tai jie turi būti tinkami gyventi. Šiaip savivaldybė remontuoja, mes kaip savivaldybės įmonė Vilniaus miesto būstas, esam būtų administratoriai, tai vat jeigu, kaip sakant, socialinio būsto gyventojas išsikelia iš socialinio būsto, suteikiant kitiem, mes padarom pilną remontą, mes sutvarkom tos būtus, bet perkant, tai mes reikalavom, kad iš tikrųjų ta kokybė būtų gera. Savivaldybė perka butus ne už bet kokią kainą. Yra tam tikros ribos, kiek jie gali mokėti už butą, o jo vertę įvertina nepriklausomas turto vertintojas. Yra atliekamas nepriklausomas turto vertinimas ir yra nustatoma kaina, tai ta prasme yra tam tikra vertė, tai pagal pirkimo procedūras ta vertė gali būti viršijama ne daugiau kaip 10%. Tai tokiu atveju, ta prasme, jeigu viršijama daugiau, savivaldybės pirkimų komisija kviečia į derybas ir derimasi dėl tos kainos. Ir jeigu susitariama, tai įvyksta sandoris, jeigu nesusitariama, matyt, jisai neįvyksta. Gali būti ir toks variantas, taip, gali būti pasiūlyta kaina, kuri, kaip sakant, nepriklausomo vertintojo yra gerokai mažesnė, negu kad pardavėjas nori gauti ir tokiu atveju natūraliai, kad sandoris nebus įvykęs. Kaina, už kurią savivaldybė pasiryžusi nupirkti butą, tikrai nėra maža.
Pasak pašnekovo, ji gali sviruoti iki 2000 eurų už kvadratinį metrą. Standartinis dviejų kambarių butas, tai vėlgi čia sunku dabar atsakyti, nes ten rajonai yra skirtingi, skirtingos kainos yra iš tikrųjų, bet vis tiek, žinant dabartinės ten tos rinkos tendencijas, tai aš manau, kad apie kokie 2000 eurų tai būtų ta kaina. Kvadratinį. Jo. Taip. Iki 2000 eurų, ta prasme, tai būtų, vėlgi tai priklauso nuo statybos metų, nes mes perkam dabar pagal naujas sąlygas, tai turi būti ne senesni kaip 1961 metų tie namai, yra su tam tikros gradacijos, tai natūraliai, jeigu naujesnis būtas bus nauja statyba, tai va 2000 yra ta kaina priimtina, jeigu tai bus senos statybos būstas, aišku, ta kaina bus mažesnė. Bet tai atsispindės ir rinkos vertinime. Galbūt kai kuriems nekilnojamojo turto pardavėjams socialinio būsto pardavimas savivaldybei gali būti šansas. Tačiau tokio būto kaimynystėje gyvenantys vilniečiai ne visada noriai apsidžiaugia sužinoję, kad šalia jų bus įrengtas socialinis būstas. Yra nepaslaptis, kad iš tikrųjų tas bendruomenės toksai pasipriešinimas jisai būna, nes kartais žmonės net neįsitikina, kad tai yra socialinis būstas ir paskleidžia tam tikrą informaciją, nes vat, netgi galiu paminėti, ir jūsų portalas buvo papuolęs, kai vat, nesenai įvykęs atvejis buvo, kai nu, įvyko su tragišku, kaip sakant, tragiškas atvejis ir buvo paskleista, kad tai atsieti įvyko įkurtuvę socialiniam būte. Bet tai iš tikrųjų, kai patikrinus, mes taip turėjom socialinį būstą tame name, bet ten tvarkinga šeima su mažais vaikučiais, kurie visiškai neprieko, ta prasme, prie šito dalyko. O spauda visa, ta prasme, per žiniasklaidą pranešė, kad tai yra įvykęs išgirtuvės su nužudimu, ta prasme, socialiniam būste. Tai iš tikrųjų, vat yra toks dalykas, kad ne visą laiką mūsų kalti būna tie nuomininkai, kai vat yra ta informacija tokia negatyvi apie juos suformuojama. Bet aišku, mes pagal pirkimo sąlygas dabar irgi yra apribojamas tam tikras, kad vienoj laiptinėj, vienam name nebūtų daugiau kaip 15% koncentracija. Tai iš tikrųjų, vat norim riboti tą skaičių, kad nu, nedominuotų, kaip sakant. O nuomininkų yra įvairių, nepaslaptis, kaip ir vilniečių, ta prasme. Yra normalūs, tvarkingi žmonės, kurie puikiai, kaip sakant, gyvena, saugo ir tausoja šituos būtus, bet aišku, yra nepaslaptis, kur ir tik naudžiaujančių įvairių. Tadas Balsevičius pabrėžia, kad paprastai toks turtas turi kelias paskirtis. Čia būtent perkamas socialinis būstas, nes yra ta prasme socialinio būsto pirkimai ir nepaslaptis yra socialinio būsto eilė. Vilniaus mieste dabar laukiančių yra apie 1600 šeimų ir vat būtent yra tom šeimom perkamas socialinis būstas ir jisai iš eilėj seniausiam stovinčiam ir pasiūlomas, kai mes nuperkam. Dabar iš tikrųjų yra planai pakankamai tokie ambicingi, pagal naujas tas pirkimo sąlygas mes planuojam per artimiausius kelis metus supirkti apie 200 butų. Tai pakankamai nemažas kiekis. Savivaldybė galėtų investuoti ir vat, būtent patenkinant socialinio būsto eilę. Dalis iš tų būstų tai būtų pritaikyti neįgaliesiam, tai irgi mūsų specifinis segmentas, kuriem reikia ypatingai padėti. Pašnekovas tęsia, kad esant dabartinėms rinkos sąlygoms, rasti būstą už adekvačią kainą nėra lengva. Juolab, kad rinkoje tenka konkuruoti su visais būsto ieškančiais vilniečiais. Vat, kaip ir sakiau, anksčiau pagal ankstesnės sąlygas tai buvo tik tai skelbiamų derybų būdu, tai tokiu atveju, jeigu pateikiama paraiška, jinai nagrinėjama, yra procedūra tenai pakankamai, ta prasme, jinai keletą mėnesių užimančių ir mes turėjom netgi tokią, kaip sakant, tendenciją, kad pasiūlyti būstai, jie po to būdavo parduodami iki tol, kol prasisukdavo procedūros. Pavyzdžiui, turto vystytojas kažkoks tai pastato būtą, pasiūlo mums, bet kol prasisuka procedūra, tas būtas yra nuperkamas ir savivaldybė jau to būto kaip ir nebegauna. Tai šiuo atveju mes, kaip ir minėjau, pagal naujas sąlygas yra ir jau ne, šitų neskelbiamų derybų būdų, tai mes patys galėsim ieškoti ir teikti pasiūlymus. Ir koks yra dar geras irgi variantas pagal naujas sąlygas, tai yra vadinamas tas, kad mes galėtumėm pirkti 50% baigtumą. Tai jeigu vystytojas stato visiškai naują namą, tai mes pateikęs pasiūlymą, kur yra 50% baigtumo būtas, mes įvertinam, sutariam ir galima, ta prasme, iki 12 mėnesių padaryti atidėjimą, per kurį vystytojas, ta prasme, pabaigs tą būtą iki reikiamos kokybės įrengti. Kokį būtą skirti eilėje dėl socialinio būsto laukiantiems žmonėms nėra sprendžiama. Laukiantieji taip pat neturi galimybės diktuoti savo norų. Socialinis būstas yra suteikiamas iš eilės. Tai iš tikrųjų yra perkami būtai ir mes privalom tas, kuris yra arčiausiai eilėje, jam ir pasiūlyti atitinkamą būtą. Aišku, mes nupirkę 4 kambarių būto nepasiūlysim vieno asmenio žmogui. Taip, yra tam tikri ploto reikalavimai kvadratų.
Bet jeigu daleiskim yra kelios šeimos stovinčios ten va daugiavaikės, tai nupirkom, tas kur arčiausiai eilės jam ir pasiūlėm. Tai čia yra nu, tam tikra loterija, o nupirkt galima nu, bet kur Vilniuje. Yra ir kitų būdų, kaip savivaldybė socialinio būsto laukiančias šeimas apgyvendina butuose. Tai stovinčios eilėj apibrėžė Lietuvos Respublikos paramos būstų ir įsigyti ir įsinuomoti įstatymas. Tai yra būtent šeimos, kurių vertinamos pajamos ir turtas. Tai va, žmonės turi teikti tas turto ir pajamų deklaracijas, jeigu atitinka įstatymime nustatytus dydžius, tai jie, kaip sakant, įgyja teisę į socialinį būstą arba kitas paramos formas. Nes ne tik socialinis būstas yra kaip paramos forma, yra kitos paramos formos kaip nuomos mokesčio kompensacijos mokėjimas, tai yra irgi pakankamai Vilniaus mieste dabar populiari paramos forma, apie 800 šeimų naudojasi šią paramos formą, tai yra, kitaip sakant, surandamas būstas privačiam sektoriuje, pasirašoma netrumpesnė kaip vienų metų nuomos sutartis, jinai yra oficialiai registruojama registrų centre ir tokiu atveju valstybė, nu, savivaldybė prisideda mokėdama nuomos mokesčio kompensacijas. Tai šitas paramos forma yra kuo patraukli, kad jeigu socialinio būsto lauki ilgai pakankamai, nes nu, kol jis yra aprūpinamas ir taip toliau, ir tam tikra loterija yra, nes vat, tame ar kitam rajone tai gali, kaip sakant, atsirasti, taip ir nuomos mokesčio kompensacija, tai iš tikrųjų žmogus pats suranda, jisai suranda ten, kur jam reikia, tai gali būti prie darbovietės, tai gali būti prie mokyklos, prie poliklinikos, darželio ir panašiai. Jisai gali susiradęs tą būtą įsikelti čia ir dabar, tai nėra kažkokio tai ilgo laukimo laiko. Ir kuo dar yra tai patrauklu, kad iš tikrųjų tai yra pati geriausia integracija. Nes ta pati bendruomenė, kai yra būtas, kaip sakant, privačiam sektoriui išnuomotas, tai tas, kuris nuomoja, jisai nesigiria, kad įkėlė ten socialinio būsto nuomininką ir socialinio būsto nuomininkas irgi nesigiria, kad jis yra toksai. Yra puikiausia integracija ir vat per metus laiko mes ten vieną kitą skundą dėl tokių atvejų gaunam. Ir dar viena paramos forma tai yra iš tikrųjų tos subsidijos, kai ta prasme, kai valstybė dengia tam tikrą dalį kredito. Tai yra jaunos šeimos, tai yra tie patys našlaičiai, neįgalieji, kur irgi paramos forma, tai irgi Vilniaus mieste mes apie 150 tokių šeimų per metus aptarnaujam. Šiuo metu pirkti butus Vilniaus miesto savivaldybei nekilnojamojo turto analitiko Arnoldo Antanavičiaus teigimu nėra pats geriausias metas, nes nekilnojamojo turto rinka išgyvena tikrai gerus laikus ir būstų pardavėjams kai kuriais atvejais labiau apsimoka butą parduoti už norimą kainą paprastam pirkėjui. Situacija kol kas tęsiasi ta linkme, kur ne visai gal palanki yra būsto pirkėjams, bet paskutiniai ženklai bent jau rodo, kad Vilniuje nekilnojamo turto kainos stabilizavosi ir jos, jeigu ir didėja, tai jau labai nežymiai. O pats kainų didėjimas, jis be abejo neatsiranda iš niekur, tai paprastai yra pardavėjų lūkesčiai, kurie arba materializuojasi, arba nesimaterializuoja. Kad materializuotųsi pardavėjų lūkesčiai, reikalingos tam tikros aplinkybės, kaip pagrindiniai iš jų, tai yra pirkėjų padidintas noras įsigyti būstą. Ir jeigu pas pardavėją į apžiūrą ateina 5, 6 ar daugiau potencialių pirkėjų, pradeda siūlyti savo kainas ir kažkuria prasme konkuruoti, daryti tam tikrus aukcionus ir panašiai, tai be abejonės, kad tada pardavėjas gali pagalvoti, kad o kodėl nepaprašyti daugiau, nes mes paprastai visi esam orientuoti uždirbti daugiau, verslas orientuotas į tai, kad uždirbtų daugiau, pardavėjai dažniausiai orientuoti, kad paimtų didesnę kainą ir uždirbtų daugiau. Tai yra natūralu. Ir vienintelis stabdys, kuris gali sulaikyti nuo šito proceso, tai yra pirkėjai ir jų apsisprendimas. Ir jeigu pirkėjai nenori sutikti su pardavėjų kainom, tai paprastai jie neperka, laukia, tada pardavėjai eina į derybas, mažina kainą, koreguoja kažką ir panašiai. Tai paskutiniu metu mes matėme tokią tendenciją, kad pirkėjai neturėjo didelių iliuzijų, kad galbūt gali nusipirkti pigiau, kaip tik turėjo baimės, kad kiekybinis skatinimas, pinigų politika, valstybių išlaidavimas ir taip toliau, nuves prie to, kad tiesiog neabejotinai bus infliacija, galbūt hiperinfliacija, įvairių baimių buvo. Ir tai tęsiasi jau ne vieną mėnesį, bet paskutiniu metu Vilniuje kainos jau tikriausiai pasiekė tą lygį, kada na, kainos negali kilti iki begalybės ir be kažkokių ribų. Jeigu mes 7-8 metais turėjome situaciją, kada žmogus be pinigų galėjo įsigyti būstą ir ten tuo metu nebuvo nei atsakingo skolinimosi nuostatų, bankai skolindavo 100% paskolą suteikdavo, tai dabar reikia turėti nuosavą pradinį kapitalą, reikia atitikti atsakingo skolinimo nuostatose numatytos pajamų dydžius, kad neviršytų ten tarkim 40% ir taip toliau, tai visi šitie saugikliai jau uždeda tam tikrus apribojimus. Ir galbūt gyventojai gal dar ir norėtų sutikti su pardavėjų kainom, bet gali būt, kad jau jos galimybių nebeturi. Ir
pasiekmė yra tokia, kad paskutiniu metu matom Vilniuje kainų stabilizaciją, Kaune, Klaipėdoje dar galbūt vejas iš paskos tos kainos, nes šie miestai šiek tiek atsilieka kainų kontekste ir na, Vilnius paprastai pirmas padiktuoja tam tikras tendencijas ir po to kiti miestai arba paima tas tendencijas arba ne, bet kol kas Kaune, Klaipėdoje dar tos tendencijos kas iš paskos taip pavadinkim, bet galima taip prognozuoti, kad tikriausiai Vilniaus pavyzdžiui pasieks ir irgi jau turėtų pradėti kažkuriuo artimiausiu metu stabilizuotis, nes kaip ir minėjau, kainų kilimas negali būti begalinis ir dabar tikriausiai bus toks laikotarpis, kai gyventojai šiek tiek persibalansuos, galbūt pasiūlo paklausa, gyventojai šiek tiek pažiūrės, kas čia vyksta. Vis dėlto paskutiniu metu jau nekilnojamo turto kainos kilo sparčiau negu atlyginimai. Ir tai reiškia, kad na, tikrai ir fizinės galimybės įsigyti būstą jau nebebuvo tokios palankios. Tai bus matyti, kad dabar bus toliau. Galbūt ne pats teisingiausias momentas šiuo metu yra eiti į rinką ir įpirkti, jeigu savivaldybė turi kapitalą ir galimybę, pavyzdžiui, pasistatyti ir pastatyti tokį būstą. Ir aišku, tam galbūt yra tokie argumentai, kad nenorima koncentracijos vienoje vietoje, galbūt norima tos gyventojus išsklaidyti po miestą, kad jie geriau integruotos ir panašiai. Bet šiaip 2000 eurų už kvadratinį metrą, ar ten 1900 eurų už kvadratinį metrą, tai yra tikrai ta suma, kurios pilnai užtektų pastatyti, įrengti ir dar tikriausiai kažkiek liktų. Bet čia vėlgi pavyktų tą darant privačiam verslui, taupant kaštus ir sąžiningai viską darant. Tai nežinau, kodėl savivaldybė pasirinko tokį kelią, galbūt dėl to demografinio aspekto, dėl žmonių integracijos ir taip toliau. Bet efektyviau būtų tos mokesčius panaudoti, kuriant pasiūlą ir tuo pačiu neprisidedant prie kainų kilimo, nes kiekvienas papildomas pirkėjas atėjęs į rinką ir jeigu dabar savivaldybė nuperka kelis šimtus būtų per metus, tai vis tiek yra jau pakankamai reikšmingas pirkėjas, kuris dar labiau kaitina rinką, dar labiau prisideda prie kainų kilimo ir galutiniam rezultate tampa tai pačiai savivaldybei tik sudėtingiau tampa įsigyti būstą ir reikia išleisti daugiau pinigų. Kai, tarkim, priešingų atveju, kuriant, statant tokį būstą, būtų kuriama ir daugiau pasiūlos ir ta kaina amortizacija kitokia ir visokiojopam prasmėm būtų išlošimas didesnis, bet yra pasirinktas toks kelias ir kažkuria prasme dabar galvoju, kad didžiausius šansus turi parduoti nekilnojamo turto vystytojai pagal dabartinius reikalavimus, kurie anonsuojami, nes ten pirmoje vietoje kriterijus yra statybos metai, antroje vietoje kvadratinio metro kaina, tai kuo naujesnis būstas ir kuo pigesnė kvadratinio metro kaina, tuo daugiau šansų bus, kad laimės tas aukcionus varžybas toks pardavės. Tai iš antrinės rinkos tikriausiai nėra tai galbūt patrauklu ir procedūras vis tiek reikia šias praeiti, pildyti popierius, paraiškas, teikti dokumentus ir tu nežinai galutinį rezultatą. Šiuo metu antrinėje rinkoje veiksmas vyksta ir net jeigu tie sandoriai jau yra šiek tiek sulėtėję, bet jie vis tiek yra tokiame tempe, kuris bet kuriais kitais metais būtų rekordinis arba arti rekordinio. Galbūt mes šiemet esame jau šiek tiek išlepinti metų pradžios, kai tikrai šoko sandoriai į viršų ir buvo pasiekti nauji rekordai ir dabar nukritimas nuo tų didžiausių skaičių atrodo jau kaip ir lėtėjimas kažkoks, bet visumoje tai yra tikrai pakankamas sandorių skaičius ir pakankamas apyvartumas, kad rinka išliktų ir likvidi ir pardavėjams nereikėtų pernelyg daug stresuoti dėl parduodamo turto. Tai jeigu turtas taiko į rinkos kainą, nebando kažkokių fiksuoti naujų kainos lygių, nebando rasti kokio kvailesnio pirkėjo, kuris galbūt sumokėtų per daug, tai nu, toks būstas turėtų būti parduodamas pakankamai greitai, nesvarbu. Nei kuris yra, nei koks. Yra įvairaus būsto, yra įvairių pirkėjų ir visokių būstus yra perkama ir visokių sandorių sudaroma. Pašnekovo teigimu, vienareikšmiškai įvardinti šiuo metu vidutinę būsto kainą Vilniaus nekilnojamojo turto rinkoje yra sunku, nes ji priklauso nuo būsto vietos, būklės ir žinoma pardavėjų lūkesčių. Aišku, tas toks vidutinės kainos įvertinimas vėlgi, ar mes kalbame sandorių, būstas, kuris papuola į sandorius, ar būstas, kuris apskritai yra Vilniuje, nes jeigu taip žiūrėt, koks būstas yra didmiešiuose, tai apie 70% ir netgi daugiau yra būstas, kuris buvo statytas sovietmečiu. Blokiniai, mūriniai pastatai, bet dauguma jų nerenovuoti, tokia prastos žemiausias energinės klasės, tai didžioji dalis didmiešiuose būsto yra toksai būstas. Bet sandoriuose tokio būsto yra apie trečdalis.
didesnė dalis jau yra kur kas didesnė dalis naujos statybos būsto, naujesnės statybos būsto. Tai kaip kokią metodiką mes naudosim, tai jeigu mes iš sandorių metodikos žiūrėsim, tai mes vieną vidurkį turime. Aš labiau mėgstu tada taip vertinti, koks būstas yra tame mieste, tai jis ir sudaro didžiausią svorį ir tada atspindi labiausiai tą vidutinę kvadratinio metro kainą. Tai šiuo aspektu žiūrint, vėlgi galima, tarkim, tą pačią senos statybos būsto kainą žiūrėti, kad mėgamosiuose rajonuose blokiniai daugiabučiai ir ten mūriniai daugiabučiai vidutiniškai kainuoja apie 1300-1400 eurų už kvadratinį metrą. Einant arčiau centro, ta kaina didėja, arčiau 2000 eurų už kvadratinį metrą gali siekti. O jeigu mes žiūrim apie naujos statybos rinką su dalinė apdaila, dar neįrengtų, kurios tik tai pardavinėja vystytojai, tai taip miesto masteliu vidutinė kaina yra kažkur apie 2300 eurų už kvadratinį metrą. Ir ta na, kaina tokia besikeičianti yra ir šiuo metu, kai tas judėjimas yra pakankamai spartus, tai tas pokytis irgi gali būti didesnis į vieną ir kitą pusę. Bet maždaug skirtumas tarp naujos ir senos statybos kainų, jeigu taip vidurkius pažiūrėtumėm, tai sena statyba kažkur yra apie 30% pigesnė negu nauja statyba. Ir o, tada žmonės renkasi, kokį būstą gali pirkti ar naują, ar seną, ir tas ir vidurkis kitoks yra. Jeigu taip struktūrizuot ir išskaidyt sandorių tą struktūrą, tai maždaug apie 40% sandorių sudaro pirminės rinkos pardavimai, tai yra, kai suregistruoja vystytojai pardavimus, tai vieną mėnesį gali būti 35-30%, kitą mėnesį 45% ir panašiai. Tada kažkur apie galbūt 10-15% yra tos statybos tarp 90-ųjų ir tarkim iki 2018-2019 metų ir tada likusi dalis jau yra sovietinės. Tai tos procentus taip galima paskirstyti ir paprastai sovietinė statyba, na, tai sumiškai žiūrint, kiekybės prasme, vis tiek apie 40% arba netgi šiek tiek daugiau kartais, tai vis tiek yra didžioji dalis sandorių. Antroje vietoje dažniausiai yra arba apylygiai, yra naujos statybos pardavimai, išvystytojų pardavimų. Tai šiaip žiūrint, likvidumo prasme, tikrai taip, sena statyba yra mažiau likvidi, nes jos yra labai daug. O parduodamas santykinai mažiau. Nors, kaip teigia Arnoldas Antanavičius, dalis būsto pirkėjų ir atostogauja, rinka išlieka aktyvi. Būtų kainos aukštos, o skelbimuose jos neretai būna aukštesnės nei reali rinkos vertė. Tad jeigu norite savo nekilnojamąjį turtą parduoti brangiau, savivaldybė čia turbūt nebus geriausias pirkėjas. O vystytojams toks būdas parduoti likučius gali būti viena iš alternatyvų, jei tik noro yra. Šiandien laidoje keturios sienos tiek, likite sveiki.